Pavyzdžiui, netikiu, kad aš galėčiau, jeigu aš pati būčiau visą laiką įsitempus ir ten varyčiau. Tu gali pasirinkti, kur dirbti, kada dirbti. Tik aišku, reikia nepamiršti, kad tu dirbi 24 valandas per parą. Ar čia yra asistentė jūsų? Taip, asistentė. Dirba pilnu etatu. Labas, esu Samanta, Europos jaunimo sostinės 2021 ČIUS Klaipėda lyderystės platformos koordinatorė. Šiandieną kaip tik mes ir esame Lietuvos verslo kolegijoje, kuri ir koordinuoja lyderystės platformą. Na, o dabar aš noriu Jums pristatyti pirmąją laidą Tapk verslo lyderiu. Šios laidos tikslas yra bendradarbiaujant su Klaipėdos jaunaisiais verslininkais ir jumis jaunimu, jūs motyvuoti ir suteikti informacijos, kaip sekasi jauniesiems verslams kurti ir augti Klaipėdoje. Jeigu ir tu nori pradėti savo verslą, tikimės, jog būtent ši laida ir šios laidos herojai įkvėps naujomis idėjomis. Sveiki, mano vardas Julija. Nelabai seniai atvykau į Klaipėdą ir pažįstu labai nedaug žmonių joje. Bet labai noriu susipažinti su šio miesto verslais ir žmonėmis, kurie išdrįsta vystyti savo verslą iš savo amato. Ir būtent šiandien mes turim tokią galimybę pažinti kūrybinių industrijų verslininkus, kurie darbuojasi Pilies dirbtuvėse. Mes pakalbinsime kelis amatininkus ir pasiteirausime jų, su kokiais iššūkiais jie susiduria, kokias galimybės mato ir kokia kaina yra vystyti verslą iš savo mylimo hobio. Labai čia kvepia iš tikrųjų, bet pačią tikėjausi rasti darant žvakę ir kažką tai ten sukaliojant arba bent jau pakuojant. Aha, ne, šiandien darbai prie kompiuterio, o kvepia tai čia aišku visiems ir visada ir galim nueit pažiūrėti prie lentynos, kas čia kvepia. Tai va, čia yra tokia mūsų produkcija, ne, ir galiu parodyti, kiekviena spalva turi savo vis kitą kvapą. Tarkim, šitas yra toks mūsų bestselleris. Čia, praktiškai visiems ir visada patinka. Paskui va, šitas toks irgi yra iš Monika, ar tu pati jas kažkaip formuoji, darai, dėlioji, ar turi komandą, kuri tai daro? Jo, dirbo komanda, aš tikrai to nedarau ir mano darbai truputėlį yra kiti. Aš dirbu labiau su brandingu, su visom pakuotėm, su, žodžiu, menedžinu visą kitą e-shopą ir ten komunikaciją ir taip toliau. Tai gamybiniais reikalais aš neužsiimu, išskyrus to, kad parenku kvapus ir spalvas, ta prasme, nusprendžiu, kokios bus ten šiemet kolekcijos ir panašiai. Tai... Ar teisingai suprantu, kad jūs turit ne tik žvakių, bet ir kitų elementų savo parduotuvėje? Jo, tai mes dar gaminam ir medinius padėkliukus. Specialiai, pritaikytos žvakiam. Taip, mam. Ja, ir yra įvairių dydžių, iš tikrųjų čia gal net nelabai turiu parodyti, kaip toks pilietis. Gaminam medinius rėmus iš ąžuolo, tokius rimtesnius. Čia tokie gal pagrindiniai mūsų, bet šitas produktas yra toks bazinis. Kaip gimė idėja pradėti būtent tokį verslą? Iš tiesų, aš tai žvakės kolekcionuodavau nuo vaikystės. Jo, kiek atsimenu, ten taupydavau pinigą, žodžiu, visa mano palangė buvo apkrauta žvakiam. Ir kažkaip to žvakės nuo pat mažens mane lydėjo ir atlydėjo iki pat šiandien. Kodėl Hygė Lietuva? Ar reikia sakyti Hygė, ar kažkaip reikia kitaip sakyti? Patys danai jį taria įvairiai. Ir Hygė, ir Hyuga, ir Hyuji, ir labai skirtingai. Šitas žodis savyje turi labai daug. Tai yra visa filosofinė virtinė. Tai yra apie gyvenimo būdą, apie lėtesnį gyvenimo būdą, apie jį kalba tiek socialiniai santykiai, tiek tam tikros interjero tendencijos. Šitas terminas yra atkeliavęs iš Danijos ir jie turi ten savo laimės tyrimų institutą,
kuriame tyria įvairius faktorius, kurie žmogaus gyvenimą daro laimingesniu. Tai žvakės, mediniai padėklai pas jos labai aukštas pozicijas užima ir mūsų ženklas ir siekia komunikuoti ne tik tai daiktą, bet, sakykime, visą patį tą gyvenimo būdą, kuris, manau, mums čia šiauriečiam, tarkim, šiauriečiam, ne, ir klaipėdiečiam labai artimas yra. Mes turim labai panašų ir klimatą kaip pas danus ir galim labai puikiai pritaikyti tas geras patirtis čia Lietuvoje. Ar komunikuoji apie tai, ką mes galėtumėm pasimokyti iš danų, iš pačios Hygge filosofijos? Filosofija man ir yra svarbiausia šito prekės ženklo dalis, nes žvakių vieną dieną gali ir nelikti, gali atsirasti visai kiti produktai, tokie kaip mokymai, netokie apčiuopiami. Na, iš tiesų šitas brandas labai duoda plačias galimybės, ką tu gali po juo turėti ir ištransliuoti. Tai aš taip ir norėčiau toliau vystyti. O Monika, galėtum įvardinti kokias nors tokias kertinės savybės, kurių reikia žmogui siekiančiam turėti savo verslą, savo pajamų šaltinį? Man atrodo, čia labai nuo charakterio priklauso, ar tu nori ar ne, bet viena iš tokių esminių, manau, kad atsakomybės, suvokimas ir prisiėmimas, nes tu tikrai pradedi nešti daug atsakomybės už įvairiausius dalykus. O kitas, nežinau, gal kažkokią viziją turėti, kur tu eini, nes, kaip jeigu nežinai, kur eiti, tai niekur nenueisi. Tai tokie du gal man svarbus dalykai atrodo. Kaip atrodo tavo darbo valandos, darbo diena? Kadangi mūsų verslas gana sezoninis, tai labai ryškiai pasijaučia didelis darbo krūvis gruodžio ir lapkričio mėnesiais, kai visi perka kalėdų dovanas. Tai tada iš tikrųjų valandų jau neskaičiuoji ir po to reikia laiko ir atsigauti nemažai, bet šiaip tai kaip ir svajojau ir kaip ir vėlgi grįšiu prie to pačio, kad ta Hygge filosofija, kad turėtų būti patogu, kad neperspūsti. Aš, pavyzdžiui, netikiu, kad aš galėčiau transliuoti apie tą pačią filosofiją, jeigu aš pati būčiau visą laiką įsitempus ir ten varyčiau. Ką pasakytum jaunam žmogui, jeigu jis ateitų pas tave ir sakytų, Monika, aš nesu tikras, ar man pradėti savo verslą ar ne? Aš gal paklausčiau tada, ko jisai bijo. Ir, turbūt reikėtų labiau pasikapstyti, nes dažnai susiduriu, kad žmonės turi kažkokią viziją ir dažnai iliuziją, kad verslininkam labai faina, kad čia viskas paprasta, jie ten taip lengvai gyvena. Kažkada gal ateina tas rezultatas, bet iki tol visokių etapų reikia patirti. Ir aišku, idėja labai svarbu, ar jisai tiesiog nori verslą dėl verslo daryti, ar turi kažkokią viziją, kurią nori įgyvendinti ir kuri turi įsižeminti. Kažkokią idėją, kuri neduoda ramybės. Tai... Net kai mes turime labai fainas idėjas ir atrodo, kad tos idėjos yra tokios super, jos labai gerai pasitarnaus visuomeniai ir panašiai, mes dažnai bijom, kad tiesiog negalėsim išgyventi įgyvendindami tas idėjas. Tiesiog nebus pakankama finansinė grąža. Ir man atrodo, tai yra viena iš tokių vyraujančių baimių. Tai yra tas nestabilumas, nežinojimas, kiek aš šį mėnesį užsidirbsiu ir panašiai. O tu turėjai tokių baimių? Aš neturėjau, nes aš dirbau kitą darbą. Tai visas šitas verslas, jisai buvo šalia. Ir manęs niekada tai negazdino ir buvo labai patogus kelias, nes aš gyvenau iš kitko. Taip. O šitą dariau, nes man norėjosi tą daryti ir galiausiai susidarė sąlygos, kad aš galėjau palikti kitą savo darbą. Ir čia aš girdžiu vieną iš galimybių. Iš tikrųjų, nebūtinai mesti kažkokį kelią dėl to kelio, bet turėti kažkokią stabilų pagrindą ir šalia jo bandyti tą savo viziją ir svajonę įgyvendinti. Tikrai taip, nes labai būna dažnai ir aš pati esu ne vieną tokią idėją turėjus, kur man atrodo, žiauriai faina, tikrai taip reikia čia visiems, o iš tikrųjų niekam nereikia ir čia toks kažkokį savo susigalvoji, pabandai, pažiūri, neveikia. Man atrodo, kad galima pabandyti kažkaip nedidelį kokį žingsnį žengus, išsiaiškinti, ar čia iš vis tavo, ar tau reikalinga
Aš, pavyzdžiui, esu turėjusi restoraną, kur galvojau, viską metu, dabar gaminsiu maistą, nes, turiu tokį hobį ir man visi sakydavo, tau reikia turėti savo restoraną. Ir aš galvoju, reikia ir ten, ir pabandėm tą restoranėlį, tai aš po tos vasaros, kaip pjoviau visą tą maisto gamybą ir sakiau, tikrai ne virtuvė. Tai va toks pavyzdys asmeninis, kad galvojau, kad tikrai mano, o iš tikrųjų ne. Ar laikai, kad Klaipėda yra tikrai palanki vieta eksperimentuoti ir ieškoti savęs ir galbūt pradėti savo pirmosius verslus? Nemanau, kad yra palankios ar nepalankios vietos, labai nuo idėjos priklauso. Tai šiaip Klaipėda fainas miestas gyventi, tai jauniems žmonėms manau, kad labai verta čia burtis ir kažką daryti inovatyvesnio ar šiaip tokio smagaus. Bet turbūt didesniuose miestuose didesnės ir galimybės. Tai tokia būtų mano nuomonė, nebent tai būtų su e-komercija susiję dalykai, kur tavo vieta nepriklauso nuo vykdomos veiklos. O kokiais būdais pasirinkote platinti savo produkciją? Kol dar nebuvo visos šitos COVID situacijos, mes turėdavom e-shopą, bet pagrindinė mūsų prekyba, ypač šventinių sezonų, vykdavo prekybos centruose. Mes turėdavom prekybinius taškus. Bet kai šiemet, tai yra praeitais metais, įvyko visa šita karantininė situacija, mes tiesiog buvom priversti persikelti į e-shopą 100%. Ir iš tikrųjų ten susidūrėm ir su nemažai iššūkių ir turėjom pakeisti truputėlį visą logistinę strategiją ir taip toliau. Tai jau dabar manau, kad mes nebedėsime žingsnio atgal ir toliau vystysim e-komerciją. Ar rekomenduotum verslams daugiau koncentruotis būtent į šitą formą? Manau, kad čia yra ne tik dabartis, bet ir ateitis ir ko gero tikrai ateitis ten. Man dar labai smalsu tas momentas, nuo to situacijos, kai ateina idėja į galvą, iki jos jau galutinio materializavimo. Ar tu turi visą tai pats daryti? Turiu omeny dizainas, maketavimai, komunikacija, tiekėjų paieškos ir panašiai. Ir lėtesnių galbūt, bet pigesnių kelių eiti, ar vis dėlto samdytis žmonės, komandą ir specialistus? Labai individualu. Man pasisekė turbūt, nes aš buvau daug ko išbandžiusi ir tam tikrose srityse jau dirbus. Aš dirbau ir marketinge, ir su grafiniu dizainu. Man nesunkiai pavyko pačiai viską pasidaryti, bet manau, žmogus, kuris gal neturi tų įgūdžių, tikrai vertėtų painvestuoti į profesionalus ir pasidaryti gerai. Nežinau, ar mano ten irgi tobulas tas dizainas ar kažkas, bet aš pasidariau pagal savo viziją. Bet tikrai konsultuojuosi su kitais specialistais, kur aš neturiu kompetencijų, tai manau, kad kiekvienu atveju reikėtų paieškoti, kur aš jau galiu pats kažką padaryti ir kur galiu pasikonsultuoti su savo srities žinovais. Tai. Žinoma, tikiu, kad galim sutikti ir su tuo, jog kartais, ypatingai jeigu jaunas žmogus startuoja su visiškai tokia šviežia idėja, jis nebūtinai turės tam lėšų ir pinigų. Ir tikrai matom nemažai pavyzdžių tokių žmonių, kurie, visko po truputį pasimoko. Jeigu žmogus gabus ir kūrybiškas, tikrai tas kelias pilnai įmanomas, dar labai priklauso, kiek tau metų yra. Nes vėliau pasidaro laikas labai brangus ir tu žiūri, kur savo energiją dėti ir kur geriau stiprinti savo kompetencijas, o kur geriau nekišti nosies ir visų sričių neįsigilinsi ir nepažinsi. Tai kai jau pradedi skaičiuoti savo laiką ir energiją, tai tada pradedi rinktis, kur man čia pasigilinti, o kur geriau atiduoti kitam padaryti. Ačiū labai už pokalbį, Monika. Ačiū, Julija, tau. Labas, Ana. Sveiki. Papasakokit, tai prieš kiek metų įmerkėt rankas į molį? Su moliu susipažinau pirmoj klasiai.
Tai nuo to laiko kažkaip ir draugaujam. Kai jau pradėjau matyti, kad aplink pažįstami ar kažkaip tai, nežinau, gal čia tokia mada kažkurio momentu užėjo, kai žmonės tiesiog pradėjo savo amatų užsiimti kaip pagrindinė veikla, tai maždaug prieš porą metų jau nusprendėme bandyti. O kaip atrodo ta pati pradžia? Tai išsinuomavot patalpas, nusipirkot krosnis ir pradėjot daryti darbus? Iš pradžių mes nežinojom, mes nepradėjom nuo to, kad mes tikrai norim būti keramikai ir viskas. Ir dabar mums reikia to ir to. Iš pradžių buvo studija, tada jau kažkaip po truputį susiaurėjo, nes buvo daug veiklų ir tada keramika taip. Įsivaizduokim, kad galim, tarkim, nusikelti į tą laiką, kai jūs nusprendėt, kad, reikia pabandyti kažką su tuo moliu daryti. Ką pasakytumėt savo, tuometiniai Anai, kokį patarimą duotumėt? Gal, kad rimčiau kažkaip žiūrėti reikėjo. Taip, arba nebijoti to tokio, nes vis tiek kūryba atrodo, čia aš ateisiu, kursiu ir viskas čia vien tik malonu bus. Bet nereikia bijoti to, kad kartais reikia paskaičiuoti. Tiesiog tai irgi yra procesų tokia dalis ir irgi visai kūrybiška iš tikrųjų. Tai pagalvoti, pamastyti, kur tie darbai bus, kam jam juos galima pasiūlyti ir visą kitą. Dar yra toks įdomus dalykas, kad kažkaip iš vienos pusės, vis tiek kuriant keramiką, tai reikia galbūt apsispręsti, ar tai yra menas, ar tai yra kažkoks produktas, kurį tikrai tu galėsi paskui pasiūlyti, kažkam parduoti. Tai kažkaip tą irgi reikia derinį atrasti. Ar jums pavyksta atskirti šitos dalykus, kur čia yra mano visiška saviraiška, o ne, o šita jau produkcija eis pardavimams? Dabar jau pavyksta iš tikrųjų ir aš taip net specialiai kažkaip stengiuosi pasiskirstyti, jeigu aš ten per dieną turiu padaryti tam tikrų dalykų, tam tikrą kiekį, tai palieku šiek tiek laisvės savo kažką sukurti, kas jau man būtų labai arba nauja, ar kas tokį džiaugsmą suteiktų kūrybinį. Ką norėtumėt pasakyti, Ana, tiem žmonėm, jaunimui ar bet kokiam apskritai žmogui, kuris galbūt dvejoja, ar verta man čia iš mano mylimo amato bandyti susikurti finansinį pagrindą, ar verta juo užsiimti? Darbas, jeigu nesuteikia tiek džiaugsmo, tai ir yra ta veikla, kuri tikrai gali padaryti tave laimingu, tai manau, kad tikrai yra verta. Labai šiaip, man rodo, svarbu turėti kažkokią tokią skrynelę, kur tokio įkvėpimo, savęs padrasinimo arba, nežinau, apsupti save tokiais žmonėmis, kurie galbūt tiki tavo talentu. Šiaip kažkaip nuo praeitų metų aš gana daug pradėjau bendrauti su kitais kūrybiškais žmonėmis. Ir pas mus tam yra labai gera vieta, Pilies dirbtuvės. Ir tai iš tikrųjų labai motyvuoja. Nes mes vieni kitus kažkaip, aš taip matau, kad įkvėpiam. Nes vienas kažkas padaro ir nesvarbu, kuo užsiima. Nebūtinai keramika tai turi būti. Ir mes turim čia ir muzikantų, ir kažkas piešia, kažkas dar kažką daro. Ar visi jūsų draugai jau turi jūsų gaminius ir ar jūsų namuose yra vien tik tai molio dekoracijas ir indai? Čia yra turbūt tas variantas, kaip batsivis be batų. Taip. O draugai turi. Nes, pavyzdžiui, su indais man taip atsitiko, kad pirmą aš pradėjau natūraliai juos gaminti ir tada kažkaip kitiem, iš pradžių kitiem, ne savo. O dabar jau ir aš noriu, bet nebespėju. Dažnas kūrėjas sako, kad norėčiau galbūt didesnę laiko dalį skirti kūrybai, nes labai vargina tos kitos funkcijos, pavyzdžiui, pardavimai. Kaip jūs organizuojate šiuos dalykus ir ar galvojate apie, pavyzdžiui, delegavimą tam tikrų darbų kitiems žmonėms? Tai yra tikrai gera mintis, manau, pasiskirstyti, deleguoti tai, kas nepatinka, bet ne visada pavyksta. Tiesiog, nors šiaip gal ir reikėtų tiesiog. Taip, manau, einu link to. Ana, tai labai linkiu, kad jūsų kasdienybėje būtų kuo daugiau malonių darbų ir kūrybos ir iš tikrųjų to, ką jūs labiausiai norite daryti.
ir kad visa kita sektųsi. Ačiū labai, Julija. Ačiū. Labas, Agne. Labas. Ačiū, kad pasikvietei ir ačiū, kad turim tokią galimybę pasidairyti po tavo nuostabius darbus ir paganyti akis po spalvotesnį pasaulį, sakyčiau. Ačiū. Kur ta pati pradžia, kada susidomėjai dirbiniais, kūryba ir kaip jinai atėjo į tavo gyvenimą? Tikriausiai tuo domėjausi, ne tai, kad domėjausi, bet tai patiko visą gyvenimą, bet tiesiog niekada negalvojau apie tai kaip apie profesiją, tokią, kuri galėtų leisti tau gyventi ir daryti kažką, tai buvo daugiau hobis. Atvykus į Klaipėdą, išėjus iš vieno darbo, atsirado ta pati kūryba, kuri tapo tam tikrų užsiėmimų, verslu ir taip viskas tikriausiai ir išsivystė iki šio laiko. Ta pati pradžia, kuomet jau nusprendai, kad na gerai, aš čia kursiu įvairius dirbinius ir panašiai, kaip sugalvojai, kaip vadinsies, kaip atrodysi, kur visą tai darysi? O, iš tikrųjų, tai buvo labai daug to tokių galvojimų, mąstymų, kaip čia save geriau pateikti. Ir tas pats pavadinimas InMade, tai daugiau yra iš tavo vidinių resursų, iš tavęs, kylantis kažkokie kūrybiški jausmai, veiksmai, kurie realizuojasi į daiktus. Aišku, gal jis nėra iki galo man patinkantis, bet jau ir turi tam tikrą atpažįstamumą tarp klientų ir visur kitur. Kiti pamatė, sako, jo, žinau, InMade, ir tas toksai širdį paglosto. Ar baisu buvo pradėti? Gal ne tai, kad baisu, nes aš gal to negalvoju kaip pradžios. Tai gavosi tokia, kad aš išėjau iš darbo, turėjau laiko ir kol ieškojausi kito darbo, atsirado ta visa kūryba ir nebuvo to tokio, kad dabar jau čia viskas tik tai tą ir darysiu. Tai gavosi organiškai ir iš pradžių buvo tas toks nepasitikėjimas savimi, kad kas čia mano darbus norės pirkti ir visokių tokių dalykų, kurie man atrodo yra labai natūralūs. Bet po to, kai tu gauni pirmus užsakymus, kai gauni pirmus atsiliepimus gerus, kai tavo darbais pasipuošia, kai tavo darbai atsiranda kažkokiuose žurnaluose, tai ir kai, tarkim, pasirenka žymios stilistės tavo kažkokius darbus ir, Laimo ir ten dar kažkur atsiranda, tai tada tau tai duoda kažkokio tokio, pospyrį, ar kad tu kažką darai gerai, vadinasi, tai daryk toliau. Tai aš manau, taip viskas ir užsisuko. O nebuvo tokio, aš turiu aukštą išsilavinimą ir, kaip čia dabar pradėsiu kažką tai kurti savo rankom. Gal iš kitos pusės tas buvo, kad aš labai pergyvenau, kad aš neturiu tų amatų kažkokio išsilavinimo, kad aš neturiu juvelyrikos, neturiu dailės, bet po to, kai įgyji daugiau gal patirties ir mažiau pradedi galvoti, ką kiti galvoja, tada tiesiog nustoji ir pradedi daryti ir pradedi savo darbais rodyti, kad ir kiti žmonės man sako, ko tu į galvą, sako, svarbu yra daryti ir jeigu tavo gaminiai kitiem patinka ir tu sugebi gerai padaryti, tai kodėl tu pergyveni, tai tu gali leisti savo kurti. Ir tu nebijai pažeisti kažkokių taisyklių, kurios yra gal, kai tu mokaisi, pavyzdžiui, juvelyrikos ar kitų kažkokių amatų, nes yra vis tiek kiekviename mene ar, nežinau, profesijoje yra kažkokios taisyklės. O kai tu jų nežinai, tu nebijai jas sulaužyti, tai tu darai ir tu priimi kažkokius kitokius sprendimus. Žinai, beklausant tavęs, viskas skamba taip gana romantiškai. Atrodo, žmogus turi nuostabiai įkvepiančią erdvę, ateina, pasiima įrankius, ir kūrė, pasileidžia. Ar yra kokių nors iššūkių tavo kasdienybėje? Tu, būdamas vienas pats, tu esi buhalteris, esi fotografas, esi siuntėjas, esi viskas absoliučiai, nes tu tiesiog pradėdamas, tu neturi pajamų kažkokių, kad tu galėtum pradėti samdyti žmonės. Ir tai aš galvočiau, šitas yra baisiausias dalykas, kad tu kartais pamiršti savo tą kūrybinį dalyką ir tu daugiau nueini į tuos visus verslo dalykus. Tu turi pildytis, išmokti tuos visus žurnalus, rinkti sąskaitas, rinkti čekius, pateikti visas ataskaitas, kurių reikia. Tai
Bet tai ateina per laiką, tu tiesiog išmoksti tų dalykų, tu turi padaryti, nes niekas kitas už tave nepadarys. Tais momentais, kai būna sunkiau, kas motyvuoja, kas palaiko tave? Labiausiai gal palaikė tai yra artimų žmonių, kurie matė, kad tai mane, tarkim, veža, kad tai man patinka ir kad sakė, tu daryk toliau, nebijok, ta prasme, padėsim kažkaip, tai va tas palaikymas, to paties mano draugo palaikymas irgi jisai tikrai stūmė, kad, tu sako, tu kuri, sako, tu darai, tu įsivaizduok, tu dirbi savo, sako, tau niekas nevadovauja, sako, tu pati savo esi vadovas, viskas, tai sako, tu gali pasirinkti, kur dirbti, kada dirbti, kiek dirbti ir visus šitos dalykus. Tai tas tikriausiai ir motyvuoja, kad tu gali dirbti taip, kaip tu nori dirbti. Ar galėtum įvardinti kažkokį vieną dalyką, kuris, pavyzdžiui, turi didžiulės reikšmės pardavimams? Kas pasitarnauja tavo pardavimams? Man atrodo, šitame versle ir šitoje veikloje tai yra tavo asmeninis ryšys ir kiek tu daug padarai dėl kliento. Nes tu visada gali problemas išspręsti, tarkim, klientas kreipiasi, jam kažkas, daiktas, tai čia yra rankų darbas, vis tiek jisai gali ar sulūžti, ar kažkas atsitikti, tai yra normalu. Bet ir jis gali tai padaryti, sulaužyti. Ir jis kreipiasi, tarkim, pakeisti. Ir aš manau, kad jeigu tu išspręsi tą situaciją, kad ir tai yra ne tavo naudai ir tu žinai, kad tu esi teisus, jisai ne, bet tu išspręsi jo naudai, tu gausi klientą ir tu gausi dar klientų, nes jisai apie tave papasakos. Dar, kaip ten pagal visas teorijas, 5 žmonėm aplink save. Bet tai va tas padaryk šiek tiek daugiau ir tada tu gausi tą žmogų, kuris ateis, kuris grįš, su kuriais tu užmegsi tą betarpinį kažkokį ryšį. Ir aš manau, labai svarbu yra įdėti tą dalelę tam pačiam pateikime, kažkokios tai asmeninės tavo ar pasveikinimas, ar kažkokia detalė, ką tu gali į tą dėžutę įdėti. Ir kaip žmogus gauna, nes tai yra pateikimas. O pardavimuose tai aš manau, kad svarbiausia tai yra tavo įdėtas darbas. Kiek tu įdėsi, tiek ir tu turėsi. Tai lygiai viso išnaudojimas tiek visų pasitaikančių galimybių, tiek visos socialinės medijos. Mano, toks patarimas tai yra tiesiog padaryti daugiau negu šiaip ir bendrauti su klientais nuoširdžiai, kaip įmanoma nuoširdžiau ir neslėpti, blogai gavosi, perdarysiu, kažkaip, visada rasti, kad visada bus išeitis, kaip tu gali išspręsti ir kaip tu gali padaryti geriau. Tai gal nereikia nuo savęs nusimesti tos atsakomybės ir tiesiog ją prisiimti ir būti žmogiškam. Ačiū tau, ačiū labai už šiltą ir labai nuoširdų pokalbį, man atrodo, kad tau puikiai pavyko ištransliuoti, kad svarbiau pradėti, negu pradėti kažkaip super tobulai ir apgalvotai. Taip, ačiū Jums labai, kad pasikvietėt, kad norėjot pasišnekėti ir iš tikrųjų taip svarbu daryti ir svarbu nebijoti kartais surizikuoti. Šiandien tiek. Dėkojame, kad buvote su mumis ir stebėjote šią laidą. Jeigu ir tu nori tapk verslo lyderiu, laidos vedėju arba herojumi, pildyk anketą, kurią gali rasti Choose Klaipėda internetinėje svetainėje arba aprašyme po šiuo video. Na, o kol kas kviečiu sekti visas naujienas Choose Klaipėda Facebook'e arba Lietuvos verslo kolegijos Facebook paskyroje. Iki susitikimo kitose laidose, kuri... Pažiūrėjau dabar tave, nes tu taip per langą. Kaip jis ten toliau daro? Taip, savo naujoje dainoje. Kaip jis daro? Ai, ir iki kitų laidų. O, labas, sveiki atvykę. Labas, Monika. Nerealiai juokinga. Čia reikia skambinti šitą jos, kuris